biškį išjungsim. Tai sveiki draugai, bičiuliai, fanai, nesiekėjai, heiteriai ir panašiai. Viskas vakar kelionė užsibaigė, kaip patys matėt, ir dabar šausiu tokią biškį kalbą, tai noriu kuo konstruktyviau pasakyti, išdėstyti mintis, nes iš tiesų visos kelionės metu norėjau tą pasakyti, bet čia buvo tam ir gal eksperimentas, bandymas, nežinau. Tai kas mane seka, kas neseka, turbūt žinot, kad jau keliauju ne vieni metai, joje tiksliau 7 metai, kuriu vlogus, keliu Instagram'e mažiau metų ir panašiai. Ir jau turbūt prieš kokius metus, gal net 2, priėmiau šitą sprendimą, tiesiog tokį atsipūtimo, sakykime, taip galima teikti. Ir savo pasakiau, kad turbūt jūs gal ir pastebėjot, gal ne visi pastebėjo. Ir dabar visą tiesą pilsiu čia, kad visi supras, turbūt visiems aišku. Ir prieš tuos metus ar du, netiksliai nepamenu, nusprendžiu, kad šitoj kelioniai neatsakinėsiu į jokias žinutes. Bet ne visose platformose. Neatsakinėsiu į Instagramo, Messengerio. Jo, daugiau žinučių niekur ir nėra, principe. Tai nei Instagramo, nei Messengerio žinučių jokiam žmogui neatsakiau. Plus, klausykit, jokių kol kas, prašau kritikų, kol kas išklausykit, viską sudėliosiu tiesiai. Plus, jokių skaitimų YouTube'o, Instagramo, Facebook'o komentarų. Jokių skaitimų, visiškai. Visa kelionė, jokių skaitimų. Ir aš tada tai pradėjau galvoti, okei, man ta patinka idėja, jokių skaitimų, jokių atrašymų. Bet tada, okei, kaip reikės bendrauti su remėjais? Kaip jiems atrašyti, jeigu jau savo meti tokį iššūkį, tai turi ir būti savo sąžiningas, kad niekam netrašai. Ir tada realiai visiškai iš karto beveik tuo pačiu momentu supratau, kad šitoj kelionėj keliausiu be remėjų. Kad nebūtų to tokio, ne, čia tam vienam atrašau, tą kažką pasininu, tam netrašau, kad nebūtų tokių visiškų nesąmonių, kad visiškai nuoširdžiai savo pasakyti to ir to nedarysiu. Ir to visakame priežastis dėl ko buvo. Kaip ir sakiau, keliauju jau 7 metai ir visą laiką kuriu turinį. Tiek YouTube, tiek Instagram'e, tiek Facebook'e. Visą laiką keliu, postinu, kiek pavyksta, tiek atsakau, atrašau. Nu, žodžiu, stengiuosi vis tiek komunikuoti su jumis, su bendruomenė mano. Ir norėjusi iš toj kelioniai truputį palisėti ne nuo postinimo, ne nuo uploadinimo, ne nuo parodimo turinio, bet nuo to feedbacko jūsų. Nes visą laiką tas yra smagu, bet ir pavargsti tu. Ir laiko daug atima atsakyti, atrašyti ir panašiai. Aišku, čia mano dalė, viskas su tom ok. Bet tiesiog nusprendžiau, kad šitoj kelionė aš noriu palisėti, aš noriu kurti turinį tikrai, ir jūs patys matėt, ne vieno vlogo nepraleidau, prakeliavau 129 dienas, čia nais aplink Indoneziją ir tiek sukrito ir vlogų, tai viską tikrai su meilė dariau ir man tas visą patiko, bet tiesiog norėjau įkelti ir viskas, ir eiti ilsėtis, eiti daryti savo darbus ir nesėdėti toliau tam ragelį, kompe ten ir tas visas va, vyko 7 metus. 7 metus aš visą laiką keldavau, viską skaitydavau, aš visą laiką komentarus skaitau jūsų. Ir tiesiog va šitoj kelionį norėjau padaryti tokią pertrauką, mini pauzę ir nuo to palsėti. Tiesiog atsipūsti, taip man smagu kurti turinį, aš jį ir kūriu, bet tiesiog to feedbacką, kurį aš gaudavau, aš jo nei skaičiau, nei žiūrėjau. Ir toksai buvo polsis. Tai manau daug kas bandė su manim susisiekti, matė, kad žinučių net nepasininau, o jeigu net ir pasininau, tai turbūt ten tiesiog telefonas prakaituotas nuslysdavo kartais į žinučių sekciją ir kažkas pasispausdavo. Tai buvo gal porą momentų tokių per kelionę, kad o, blemačka, reikia išjungti.
Bet principė nieko nežiūrėjau, ne tik, kad netrašinėjau žinučių, aš nežinau, kas man rašė. Ir aš žinojau, ką tai lems. Tai gali lemti žmonių pasipiktinimą, kad aš su jais nekomunikuoju atgal. Gal pradžio žmonės to nepastebėjo, bet manau laikui esant, bėgant, jūs pamatėte jokio atsakyto YouTube komentaro. Jokio. Nei vienos širdutės neuždėta. Tiek YouTube komentaruose, tiek jokio laiko Facebook'e, tiek jokio širdutės Instagram'o komentaruose. Tai manau, su laiku jūs supratote, kame yra replės. Kas nesuprato, tai dabar aiškino. Ir tai nebuvo visiška tokia blokada nuo jūsų. Kas norėjo, tikrai su manim susisiekė. Nes aš atsakinėjau į Gmailo laiškus. Tai palaikiau keletą ryšių su keliais žmonėm per Gmailą, WhatsApp'ą ir Viberį. Su keliais žmonėm vis palaikydavau ryšį šitos 4 mėnesius. Tai nebuvo taip, kad tik tais, ta prasme, visiškai atsirimboju. Ne. Tik sakau, Facebook'as, Instagram'as, YouTube'as. Per kitas platformas aš atrašydavau ir buvo tikrai keletą fanų, kurie parašė Gmailą su klausimais, tai viską atrašiau tvarkingai. Bet tiesiog va, buvo šitom platformom padaryti pauzę. Ir tai nebuvo kažkokia išimtis, gal jūs kažkas pasipiktino, kad aš netrašinėju, ignoruoju. Tai nebuvo tik svetimiem, tarkim, žmonėm, fanam. Ne, tai buvo visiem. Tai buvo bet kas rašė, tai galėjo būti kažkokios įmonės prašančios reklamos. Savi draugai, geriausi draugai, pažįstami, artimieji, nors artimieji per Gmailą bendraujam. Bet kas rašė į Instagramą, į Messengerį, nieko aš nemačiau, nieko netidariau. Palaukit. O. 20 rodo dėl to, kad tai yra maksimalus skaičius, kiek leidžia Instagramas rodyti, kiek žinučių. Tai aš tos skilties netidariau niekad. Tai buvo toksai kaip ir eksperimentas ir faktas, aš žinau, ta prasme, man taip kažkoksai įdomus eksperimentas, gal ir tikrai tas polsis, bet taip pat aš žinau, kad ir aš ir finansiškai labai prarandu, nes mano buvo ir iššūkis, ne tai, kad iššūkis, savo tiesiog pasakymas, jokių rėmėjų, jokio reklamavimo. Tai turbūt pastebėjote ir tą, kad keliavau tik tai su savo vardiniais marškinėliais, VA, iš šmutkės. Ir turėjau dar porą maikučių iš termoveivo, nes su jais bendravom prieš kelionį ir nu, jau buvo taip sutarta, aš negalėjau jų kažkaip ir atsisakyti, plus aš tik ambasadorius jų. Tai jokios reklamos, aš tik sakiau, nešiosiu, bet jokio nieko nereklamuosiu, tai viskas kaip ir tiko. Tai principe, jokių rėmėjų nebuvo, jokių logotipų, jokių užsklandų, ką jūs buvote gal pratę matyti praeitose kelionėse. Ir taip pat aš gavau pasiūlymų į Gmailą, pareklamuot kažką tame sezone, kai aš keliavau, aš tiesiog atsisakydavau. Sakiau, sorry Hebra, bet iki vasaros jokių reklamų, aš dabar keliauju. Ir tai irgi buvo vienas iš tų šito viso gal eksperimento principas, jokių atsakymų, jokių komentarų skaitymų ir jokių reklamų, jokių bendradarbiavimų. Žinoma, padariau vieną tokią kaip ir bendradarbiavimą su ES komisija, jaunimo metai, šie metai yra 22 jaunimo metai, tai čia visa kita idėja, projektas, tai tiesiog nu, negalėjau atsisakyti tokio, dėl tokios idėjos pareklamuoti šitą visą kampaniją, bet čia net nelabai skaitau kaip reklamą, tiesiog toksai dalykas. Tai va šitą visą situaciją komunikavimu labai norėjau su jumis pasidalinti, pasakyti, bet žinau, ką tą turiu padaryti po kelionės. Tai tiesiog norėjau pasakyti, kad nei pasikėlęs, nei įsižeidęs, ar dar kažkas, kažkokios mintys sukosi, dėl ko čia tai viskas vyksta. Ne, tiesiog tai buvo toksai priimtas sprendimas prieš turbūt kai plaukiau Dunojumi arba kai Čilį kopiau ugnikalnius, tai jau kuris laikas. Kad šitoj kelionėj taip va bus, jokių rėmėjų, jokio gali iš manęs feedbacko žmonėm. Bus turinys, viskas bus nuotraukos video, bet tiesiog atgal netrašinėsiu.
Tai jo, tai va ką dar norėjau pasakyti, kad tas galėjo būti man ir negalėjo, o ir buvo labai, ta prasme, finansiškai nuostolinga. Aš atsisakiau visų rėmėjų šitoje kelionėje, gal kažkas džiaugiasi, kokie heiteriai, o su Aurimu niekas nenori dirbti. Patikėkit, gavau tikrai pasiūlymų ir prieš kelionę, per kelionę nežinau, kokius pasiūlymus gavau, tai atsidarysiu Instagramo rytoj, šiandien dar ne, ir pasižiūrėsiu. Bet taip, tai buvo rėmėjų atsisakymas, tai buvo visų reklaminių kampanijų, kiek aš galėjau gauti per šitus buvusius 4 mėnesius, manau, jų tikrai buvo kažkiek. Tai čia mes kalbam apie 1000 eurų, turbūt. Bet, nu, ką, aš esu ištikimas savo ir turbūt seni fanai žino tą, kad aš esu ir principingas. Ir man tai buvo turbūt eksperimentas ir toksai polisis, nors patys matėt, kokia kelionė buvo, tai buvo daug bendravimo ir ne tik bendravimo tokio ir kartais ir pykčio su vietiniais žmonėmis, tai gal iš tos pusės mažai polisio buvo. Bet va iš tos visos medijos, tai taip, aš palsėjau. Bet ką pastebėjau, jeigu taip važiuojant į viso projekto jau rezultatus, kokios išvados, va kai aš buvau atsijungęs nuo bendravimo, nuo žinučių, aš viską kėliau, aš pačekindavau, ką mano draugai veikia, bet aš niekad neatsidariau žinučių sekcijos. Tai va ką pastebėjau, kad pirmas gal antras mėnesis buvo tikrai to, ko aš ir sekiau. Įkeli nuotrauką, viskas, tu out, pasidė telefoną į šoną, jokio bendravimo, čilinį, nežinau, pasižiūri YouTube'o kokius informacinius video ar dar kažką. Tikrai mažai soc medijų ten sėdėjau. Paskui laikui bėgant atrodo, norisi kažko, tau kaip nesinori net įsijungti žinučių, tas gal pirmą savaitę, antrą buvo sunkiau kažkaip, nu žinai, žinučių negali paspausti. Bet paskui visiškai chill buvo, net ir dabar, va, net galiu ir net nejungtų žinučių, bet žinau, kad jūsų daug žinučių yra jau prisikaupę, tai būtų malonu ir atsakyti, tai ir smagu atsakyti. Bet va, kas jautėsi, kad noris kažkaip daugiau pasižiūrėt, kas ką veikia ir panašiai, nes jau kaip ir bendravimo atsisakiau, bet dar norisi kažkaip išlikto į realybėj. Taip pat kaip ir apie karą, aš nežinojau, man draugas parašė į Gmailą, žiūrėk, kas vyksta, kai karas prasidėjo. Tai aš gal tik po į vakarą ar ten vidurdienį sužinojau, kai jau karas ryte prasidėjo. Tai va taip va laikui bėgant aš pastebėjau, kad pavyzdžiui Instagram'e aš daugiau žiūriu storius, daugiau reelsų žiūriu, ką žmonės kelia. Žiūriu žmonių profilius, kurie, nu, čekina mano storius, kurie žiūri storius. Tai va tokio daugiau čekinimo atsirado, kas, nu, irgi turbūt nėra gerai, toje medijoje sėdi. Bet čia turbūt tas buvo gal toksai psichologinis kompensavimas bendravimo, ko aš atsisakiau principe su visais. Ir perėjimas truputį apie žiūrėjimą, ką veikia visi. Tai va tas taip paaugo gal antram, trečiam, ketvirtam mėnesį, jo. Pirmas buvo toksai, sakykime, visiškai to, ko ir siekiau. Įkeli vlogą, buvom padėjai telefoną, viskas, tu palapinį guli, čilini. Paskui biškiai atsirado tas toliau sėdėjimas soc medijai. Bet bendrai, jo, tai va tokį eksperimentą sugalvojau. Tai sakau, dėl ko vlogą taip ir pavadinau. Atsiprašau, kam kažkokių svarbių žinučių netrašiau. Gal kažkas, kažką mano tylėjimas įžeidė, gal kažkas turėjo svarbų klausimą ir jį visą laiką klausdavo. Ir aš kaip mirusi žemė, po žemę gulėdamas nieko nereaguovau ir net nemačiau. Tai va aš tų žmonių atsiprašau, nenorėjau tikrai nei įžeisti, nei ką, tiesiog toksai gal keliavimo modelis, polsio modelis truputį. Ir kitas dalykas, dėl ko dėkoju jums, kad buvote supratingi, gal kažkurie iš karto suprato visą šitą idėją. Ir šiaip, kurie visi mane palaikė per tuos visus metus, aš mačiau komentarų kiekį, jų buvo labai daug. Matydavau skaičiukus tiesiog, pačių komentarų neskaitydavau, tai nieko neskaičiau per šitus 130 kiek ten vlogų. Nieko neskrolinau, net nepaskaičiau. Tai dėkui už tą jūsų paramą, manau, jos tikrai buvo daug, buvo gal kažkurie, kaip visą laiką, nemėgsta manęs ir panašiai, tai tiesiog ačiū už supratingumą ir ačiū už palaikymą.
Na ir dabar, kai jau viską žinot, kaip kas buvo, tai labai būtų įdomu, jau šito vlogo tikrai komentarus suskaitysiu, nebijokit, tai galit jau drąsiai, kas jums ant liežuvio gal galo buvo per visą šitą kelionę, kas patiko, kas nepatiko, ar Indonezija nustebino, ar kaip tik viskas buvo tai, ko ir tikėjotės iš tos kelionės, tai aš kadangi jūsų komentarų neskaičiau, ir dabar va, būtų tikrai smagu padaryti tokią, gal jeigu jums yra laiko ir noro, tokias išvadinės žinutės, komentarus galite čionais drąsiai supilti, kas patiko, kas užkniso, žodžiu, pilkit viską perskaitysiu, turbūt nusipelnau gauti ir kritikos ir nu, viso kame. Tai drąsiai tikrai jau šitus visus komentarus stengsiuos maksimaliai atsakyti. Išsamiau atsakyti, nu, atiduot savo duoklę. Nes manau, tikrai nusipelnote iš manęs jau kažkokį atsakymą gauti, o ne 4 mėnesių tylėjimą, bet manau, eksperimentas buvo vykęs, sau buvau tikrai sąžiningas, nieko neatsidarydavau, nieko neskaitydavau. Tai čia toks gal ir yra kažkoks psichologinis pasigrūdinimas. Ar rekomenduočiau tą kitiems? Sunkus klausimas, matot, aš kai kelionėj, tai galiu būti izoliavęs ir savo krypti, bet turbūt daugelis žmonių, kurie dirba ir pastovi reiktos komunikacijos, tai jau turbūt būtų sunkiau, arba tiesiog kažkokias platformas atidėti, kuriuose jūs visiškai nebendraujate, jums reikalingais ar ten šeimos ar darbo klausimais, tada jo, tose platformose galite tikrai padaryti, kad va, čia netrašau, ar čia neskaitau, mėnesį laiko, savaitę. Nu, kaip jausitės, pasižiūrėkite, tai šito tada rekomenduoju. Ir kad mano marazmai čia visiškai, kiek aš jau čia bazarin 19 minučių, kad visiškai nebūtų jau taip jau tupiški ir jau tas monologas neįkirėtų jums, einam apžiūrėti mano visus daiktus, ką aš naudojau, ko nenaudojau ir kas buvo mano dviratį. Tai kviečiu į turą. Na ir gal pirmas rytis tai būtų šmutkės. Rūbai ir avalynė mano kelionė, tai gal neįsiplėsiu, tiesiog trumpai. Faktas, apatiniai 4 užteko, maikės 1, 2, 3, 4, 5. Principe visas naudojau, raudona mažiausiai, nes yra labiausiai aptemta, o klimatas ne tas, kur naudoti aptemtus rūbus, bet kartais, kai visus kalbėsi, vieną turėti lyčną gerai buvo, tai kaip ir Indonezijai 4 maikės ir 4 apatiniai yra užtektinai. Paskui, taip, mano mylimiausi šortai, North Face'as ir Thermo Wave'as. Abudu naudojau, abudu patogus, vieni biški trumpesni, tai daugiau galėjau įdegti savo kojų. Žinoma, turėjau ir plavkes, irgi naudojau, gal ne tiek tikrai daug, kiek šitus šortus, bet good, pasitarnavo, ta prasme, užtenka. Tikrai užtenka 2 šortų. Termo rūbai. Beveik nenaudojau, nelabai net reikia, tai sakykime, nu, nerekomenduočiau gal net imti, papildomas tik tais bagažas, svoris. Mano šitą kaklaskarę mažai naudojau, bet kartais panaudodavau, kai kopiau ugnikalnį, dar kažkur. Šiaip mažai užima vietos, tai gerai turėti. Taip, pukinė striukė naudojau tik tais vieną kartą, kai kopiau ugnikalnį ir tai nebuvo net labai būtina, jau galėjau tada geriau užsidėti ir jeigu neturėčiau, galėjau užsidėti termo maikę ir savo ploną viršų, tai pukinės striukės Indonezijoje nereikia. Net jeigu ir kopėti 3 km aukštį. Nu, jo. Taip, 4 poros kojinių užtenka, vieną kojinę pamečiau vandenyne, tai turėjau 3, bet vis tiek užteko avalynė. Vienintelis batus turėjau, mano Gore-Tex'iniai kedai, kuriuos pirkau Norvegijoje per kelionę, tai labai geras gripas, tai pasiteisino tiek ir minant dviratį, tiek ir kopiant, bet jie jau atgyveno savo, tai jau po kelionės keliaus į šiukšlyną, žodžiu, pradraskyti, sudraskyti visom pusėm, bet atgyveno. Kelnės. Kelnių realiai nenaudojau. Nebuvo dienos, kad minčiau su kelnim. Buvo tik tais vienas kopimas į ugnikalnį,
ir viskas, man atrodo, gal du. Tai principė, keliaujant Indonezijoje nelabai reikia kelnių. Per karštą, tiesiog per karštą. Pirštinės, irgi turbūt niekad ir taip neužsidėjau, gal kartą, irgi nereikalingas reikalas. Neperšlampamos striukiai, neperšlampamos kelnės. Indonezijoje karšta ir viskas greitai džiūsta. Tai principė kelnių niekada nebuvo užsidėjęs. O striukė taip, į striukę verta investuoti, nes, nu, lietaus pasitaikė. Ir mano viršus geras daiktas, ypatingai jeigu mėgi palapinį ir tiesiog sumaikė biškį vėsiau, tai galiu užsidėti jį. Plius, nu jo, irgi tik į kalnus, nes visur kitur užtenka maikučių. Nebent kažkoks ten atšiauresnis oras būtų. Tai užtenka vieną turėti ploną viršų, max, daugiau tikrai nereikia. Ir mano rankšluostukas, jeigu prie rūbų priskyriau, viską gerai sugeria, žiauriai patenkintas rankšluostuku, tas kelioninis, tai sugeriamumas max, džiūsta labai greitai, o kai tokie orai, tai čianais ant sekundžių tampa vėl sausu. Tai labai rekomenduoju įsigyti kokio L dydžio, viskam gerai. Tiek prakaitį nusivalyti, tiek ir vandeniui. Ir jo, nu galim sakyti dar šalmas. Čianais Indonezijoje, kai tokie eismai, tai būtinas irgi dalykas. Ir vienas krepšelis, į kurį tilpo visi šitie rūbai. Tai gerai turėti tokį pusiau, jisai kaip ir peršlampantis, bet nėra labai toksai iš karto, kad prasigertų vanduo. Tai patogu susikrauni visus rūbus ir žinai, kad viskas yra vienoje vietoje, neišmėtai jų. Taip va buvo visi mano rūbai šitiems 4 mėnesiams. Įdomus faktas, kad beveik ta pati rūbų kombinacija aš turėjau Skandinavijos kelionį. Išskyrus pukinės striukės aš neturėjau. Ir mano šilčiausia kombinacija, jeigu būdavo šalta diena, buvo viena maikė, termo maikė, šitas viršus ir šita striukė, tik tai smėlina. Čia buvo mano šilčiausia kombinacija ir prie tiek aš keliavau ir prie -4. Jo, aš nepirkau pukinės striukės ir pusę metų nuo birželio 1 iki gruodžio 17 atkeliavau su principe tokiais pačiais rūbais. Tai realiai šitas komplektas tiek plus 30, tiek iki kokių -5. Jau jeigu būtų -10, tai būtų reikėjo pirkti striukę. Tai va, tiek apie rūbus. Ok, sekantis listas yra tai, ką buvo galima rasti man po ranka štoj. Šitam tašiukį atlėbo 5 ar 7 litrai. Reikės išplauti, matau, čia biškį prisidažė. Bet superinis daiktas, magnetas žiauriai stiprus, tai net ir būdavo apvirsdavo tą dėžutę. Jeigu kažkur padėdavo, niekas neiškrenta, niekas neatsidaro. Tai kas joje buvo? Faktas. Labiausiai, ką naudojau, tai buvo mano piniginė. Visą laiką išsitraukdavau. Būdavo akiniai, kuriuos labai apibraižiau, bet labai geri, man bent labai patogus. Ir turbūt GoPro. Jo, tai buvo šitie 3 einamiausi dalykai man išsitraukti. Paskui jie jau mažiau naudojami, bet taip pat labai. Tai mano galvos šviestuvas. Šitą mažiau naudojau naktį šviesti, apsišviesti. Dar veikia. Veikia. Ir jau paskui žymiai mažiau naudojame, aišku, baterijos, tai čia baterijos jau savo linkme, viskas čia su jo mokėjai, niekad neprabėgdavo vanduo, niekas nesušlapdavo, tai 100% hermetiškas. Paskui turėjau lasdelę antrą GoPro naudoti, bet mažai naudojau, šitą nesinai nusipirkau, žvaigždutė labai pagelbė nutrintoms vietoms, tai buvo toksai ekstra atvejis. Keletą benzas, nuodų, principe niekad nenaudojau, tai nežinau, aš gal tas žmogus, kad jeigu kandu vodai, tai lendu į palapinę, bet jeigu reikėtų sėdėti lauke, tai jo, tada naudočiau. Tai beveik nenaudojau, bet vis tiek sugebėjusi dar man kažkiek išbėgti iš buteliuko, todėl laikiau maišiukį, bet vis tiek sugebėjau man aplydyti žieptuvėlį, kurio beveik irgi nenaudojau su degtukais, nes laužą kūriau gal tik 1 ar 2 kartus, tai labai mažai naudojami daiktai buvo. Raktai nuo dviračio spynos. 3 kart panaudoti, kai atskridau į Džakartą, kai pasiekiau Vytauto namus.
ir dabar. Baba įdėjo, ar mama įdėjo man čia šventos šitos Marijos pakabuką, tai gal saugojo čia nais mane. Tai jisai buvo irgi čia. Troselis čia nais, tipo, kaip spina veikia, vieną galą prikabini prie dviračio, kitą galą prikabini prie palapinės. Ir jeigu kažkas temptų dviratį, tai pradėtų tempti ir palapinį. Niekad nepanaudojau šito kelioniai. Lubrikantas grandiniai, tai faktas, naudojamas dalykas, tiesiog ne taip dažnai. Čia keltų kortelės, tai nereikės jau. Kaukė, beveik nenaudojau Indonezijoje. Pasas visą laiką buvo čionai, Džakartoj, kontorai, tai neturėjau su savim iš tiesų. Ir raktelis vienas. Investuokit į gerus raktelius, nes paskui, kai su prastais kiniškais tenais sukiojat, išmalat viską ir baigėsi. Ir taip pat turėjau dar telefonui laikiklį, niekad nepanaudojau, nežinau, nedidelis fanas aš jų. Porą atsarginių adapteriukų GoPro ir perčas suklijuot padangą. Tai vieną kartą panaudojau, nes per visą kelionę tik tais vieną kamera sprogo. Tai neblogai, per 10 tūkstančių kilometrų. Ir viskas, principe, ai, va, ausų kamštukai. Kaip ir mažai naudojamas, bet kai reikia, tai jau reikia. Tai Indonezija ypatinga, kai aplinkui daug triukšmo, tai žmonės nesupratingi ir trečią nakties pradeda kalt muziką, tai ausų kamštukai labai padeda. Tai gerai turėti su savimi. Tai tiek buvo mano šitam tašiukį ir faktas šitą kamerą visą laiką ant viršaus. Tai taip stengiuosi sudėlioti kombinaciją, kad tenais labai daug kas nesikratytų. Tai tokius smulkesnius dalykus sudėdavau į šitą kišenėlę, kuri principe visą laiką užsegta būdavo. O čionais jau į skyrių pagrindinį, kuris daugiau ir neturi kišenių, tai jau sudėdavau stambesnius dalykus. Nu ir viskas. Tai jei kažką reikėtų atmesti, nežinau, turbūt atmesčiau purškalą nuo uodų. Atmesčiau, šiaip šitą panaudojau porą kartų, tai gal neatmesčiau, atmesčiau telefono laikiklį, spiną atmesčiau, bet čia priklausome, kur keliauji. Ir, nu, žiži, gal ką gerai turėti, jo, daugiau kaip ir nėra ką atmesti. Tai tokie būtiniausi dalykėliai prie manęs. Čionais yra mano priekinio mažojo tašiuko, vieno iš mažo, nes turėjau du, ir turinys, tai laptopas ir laidai, tai viduj. Jo, pluoštas laidų, tai keisė adapteriukas persikelt medžiagą, ausinės, naudoju laidinės, nes bluetoothinės pastebėjau per mikrosekundę atsilieka garsas nuo vaizdo, kas man tikrai nepatinka montuojant, tai laidinės kur kas man geriau, atrodo, jo, Philips. Laptopas, Mac'as M1, 1 terabaitas atminties, tarnauja jau daugiau nei pusantrų metų beveik. Viskas su juo ok. Keisas kietokas, nėra labai kietas, bet kietesnis, tai labai gerai apsaugo nuo įbrėžimų, nuo smūgių, pakankamai, žodžiu, good. Šitam tašiukį mano visas laidynas, 3 adapteriukai ir pakrovėjas pagrindinis iPhone kompo. Kameros, drono pakrovėjai, čia drono pagrindinis maitinimo blokas, drono baterijos. Iškiai pasikrovusios. Ir laidai. Taip pat pelytė. Kompo išorinis hardas 4 terabaitų. Jį visą laiką perkeliu medžiagą vlogu. Tai aš kaupiu žalią medžiagą. Atsarginis laidas, jeigu nusproktų, nes tada kitaip neturėčiau jokios galimybės persikelti į čia, nes čia nais kiek telpa koks 10-15 vlogų. Ir tada viso, pilna atmintis. Ir laidai. Taip, taip si iPhone'as, micro USB, USB Type-C, mano Garmino laikrodžio laidas, velniškai brangus, man atrodo, 10 eurų, tai geriau nepameskit šito. Ir ko vienintelio nepanaudojau, tai savo banko generatoriaus, nu, just in case, buvau užsimetęs. Jo, tai laidų geriausia turėti, sakyčiau, kiekvieno tipo po 3.
būna nulinksta, nulūšta, turėkite po 3. iPhone'o turėjau daugiau, bet jie yra atsarginiam skyriui, tai iki jo dar prieisim, bet pagrindinis buvo Type-C iPhone'o, bet tą atrodo pamečiau. Tai žodžiu, tiek laidų viskas tilpo į šitą tašiuką, tai principė viskas naudojama, ypatingai kai atvažiuoji kažkokį restoranėlį ar dar kažkur ir nori viską pasikrauti greitai, tai tenka visus laidus beveik sujungti, kad visko užtektų, o adapteriukų 3 man pats tas. Na ir tuo eisim daryti blynų pertraukos, tai greit papasakosiu, kad buvo kitoj mažoji tašiai, tai visą laiką buvo mano knygutė, dronas, saugiai, sausai, higiena, tai čia dabar tenais vonioj šepetukas, barzdaskutis, nu jo, pasta ir 3 powerbankai, kad truputį išlyginti svorį, nes tenais buvo daug laidų, plus laptopas, tai svorį sudarė nemažai, o čionais, kad išsilygintų svoris kitoje dviračio pusėje, tai susidėjo savo 3 powerbankus, šitas kol kas mano vienas mėgstamiausia, Xiaomi, už 20 eurų atrodo. Bet iš kitos pusės šitie jau irgi man nemažai laiko ir gerai krauna, po 20 tūkstančių jie talpos ir 3 man pakankamai užtenka viskam. Jo. Taip, ką mes turim? Ką mes turim? Turim gumbiai. Gumbiegi. Turim miltų, turim nutelos, sviesto, turim kepimo miltelių. Ko mums trūksta? Mums trūksta, o ką dar turim, cukrų, druską, reikia kiaušinių, pieno ir kaip ir viskas, ne, galėsim kepti blynus. Na ir tie, kurie turbūt truputį pastabesni, pastebėjo, kad nepadariau nei vieno, ai, gal poro buvo live transliacijų per Instagramą, bet aš tenais komentarų taip pat neskaičiau, ką žmonės rašo, bet nepadariau nei vieno klausimų atsakymų video YouTube'iai, tiek nebuvo jokių tokių užklausų Instagram'e, tai irgi, ką aš dažniausiai padarau, bent per laisvadienį stengiuosi padaryti, va, klausimų atsakymų video. Nebuvo nei vieno. Taigi čia tas buvo toksai kaip namiokas, tai irgi manau kažkas suprato. Bet jo, dabar oficialiai I'm back. Golden Bellion paimsim. Vieną pieno. Vieną kiaušų. Na ir biškį dar daugiau paėmiau. Šeimynai. Ok, kepam. Žinot, esu ne kartą kepęs blynus, bet niekad neteko maišyti tešlos. Visą laiką sakydavau, davai sumaišykite tešlą, aš iškepsiu. Dabar jau nėra kam ir maišyti, ir kam keps, reikia viską pačiam pasidaryti. Galiausiai, po valandos laiko kepimo. Pabaiga. Žiūrėkit, kokią krūvelį iškepiau. Mano pirmieji blynai ir sumaišyti, ir iškepti. Ok, bet pirmą duosim nijai paragauti. Ready?
For taste this one. Grab the plates, take the fork and Nutella. There's even smaller. Tokia nemaši, kai kurie biški paskrūdė, per daug. Nu, bet ką darysi. Ok. You didn't try yet? Not yet. No. Dying. It's quite good actually. Quite good. Mm-hmm. Okay, let's try it. It's quite good. No, it's good actually. Oh, it's good right now. Taip ir neblogai. Tuo paskaičiuosiu, kiek iškepiau. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15. Oh, that's 15 long. Pancakes. 15. You gonna eat all? I don't know. I will try. Biškį paplovau tašių. Dar ne visas spėjau išplauti, bet jau kai kurias išploviau, atšveičiau. Kas gerai, kad čia viskas žiauriai greit džiūsta. Žiauriai greit. Tai va, dabar pristatysim, kas buvo šitoj. Jau irgi principiai išdžiuvo. Tai iš tiesų nedaug, bet reikalingų daiktų, kaip pavyzdžiui šakutė su peiliu. Šiuo atveju čia tik tais šakutė ir šaukštukas, bet dažnai buvo naudojami irgi titaniniai, tai lengvi. Mano Ledermanas irgi nekartą naudojau kažką atsukti arba atpjauti, tai good. Daug įrankių čia yra. Mano kišninis peiliukas, jo, senas. Daugia funkcinis įrankėlis, tai raktelius daug naudoju visą laiką, bet jau pavargę pakankamai per daug metų, jau nusitrynę, tai reikėtų kokybiškesnių, bet šiaip geras daiktas, tai būtina turėti raktelių komplektėlį. Ir čionais, kai buvau nudegęs kelionės pradžioje, tai buvau nusipirkęs kremo, čionais nuo saulės kremas, tai vos kelis kartus tai teko ir naudoti. O šiaip visą kelionę tai atvariau be kremo. Čionais dvi šluostės ekranui valyti. Nu, dažniausiai tai būdavo objektyvas. Tai iš spalvos matote, kad toksai buvo naudojamas. Tai būtinai reikia turėti, nes čionais Indonezijai žiauri daug drėgmės. Viskas greit apsineša, tai reikia. Bet kas supratau, kad dar labai gerai turėti šalia ir paprastas ir papirinės servetėlės, nes jos kartais geriau sugeria drėgmę. Čia žiedai, kur man dėjo ant vairo. Tai va, tai tiek va nedaug, bet prieky būdavo tokių dalykėlių, kad va greitai kažką aštraus išsitraukti, nusipjauti, atsipjauti, pasitvarkyti. Tai irgi viskas po ranka. Taip, o gale buvo vieno iš tašių toksai rinkinukas, kuprinė atsarginė, ta prasme ten, kur ugnikalnį kopiu ir panašiai, kuo plonesnė, kuo labiau kad sulankstoma, pumpikė, pastovi vis palaikyti slėgį padangose. Kas įdomu, kad dugne pralaikiau atsarginius akinius šitam dikliukį ant pačio dugno. Ir va. Brand new, nieks neįsusibraižė. Jo, anie geresni, bet šitie tokie buvo kaip ekstra. Bet taip niekad ir nebuvau užsidėjęs ar panaudojęs. Mano vaistinėlė, peroksidai, tepaliukai, vitaminai. Ne, vitaminų nėra. Šiaip visokiausi nuo skausmo, viduriavimo ar panašiai. Plius taip pat ir pincetas, nagų replytės. Toksai visas setukas pilnas. O čia atsarginės dalys dviračiai remontuoti, tai dviratis, kaip matėt, nelabai lūžo. Tik tais reikėjo biškį power tape panaudoti palapinės tvarkymui. Tiek power tape, tiek juoda izoliacija. Ir nu, vieną kamerą pasikeisti, tai ir susilopyti. Tai čia žodžiu, visas rinkinukas atsarginių dalių. Bet čia labai mažai iš tiesų. Nieko labai blatno nėra. Špikiai ir ziptaisai, tai špikį vieną panaudojau, nes vienas lūžo, o zipo tai jo gal. Visą laiką gerai turėti su savimi. Bei 10 vatų saulės panelė, tai pradžiai kelionės tikrai nemažai naudojau, paskui po truputį vis mažiau ir mažiau.
Aš žinau, kažkaip jau paskui sugebėdavau pasikrauti ir šiaip kavinukėse, bet geras daiktas, neblogas. Na ir paskutiniam krepšyje tai buvo rūbai ir tik atsarginės elektronikos dalys. Taip pat viena atsarginė kamera, tai elektronikos dalyse, pakrovėjai, SIM kortelės, adapteriai, laidai, dar pakrovėjai, atsarginis telefonas, GoPro mano šešta, dar kortelių, dar laidų atsarginių, jeigu anie nulūžto, dar kažkas, pakrovėjai, garsas, tai čia mikrofonai išoriniai, mafai mikrofonam, propeleriai, o dar viena mergelė Marija, propeleriai, jeigu sulūžtų drono, GoPro baterijos ekstra, GoPro laikikliai, varžtai ir viskas. Jo, tai tokie va, toks setukas baterijų, kortelių, adapterių, laidų, kad just in case, jei kažkas atsitiktų, kad galėčiau pasikeisti. Nu ir viskas, ir ant dviračio, ką, dviračio palapinė, krepšiai ir kilimėlis su mačete. Mano mačete, dar taip pat tokių kažkokių galėdavo įrasti mano tašiuose ir šniūrų, žodžiu, pasikabinti, gumų naujų atsarginių, bet neteko panaudoti, šveistukas, dar šniūrų tokių su lipuvkiam, tokių smulkmenėlių. Bet principė, jo, čia nais yra viskas, ką aš turėjau. Nu ir iš tų visų atsarginių dalių, nu kaip, taip, daug ko nepanaudojau, bet tai nereiškia, kad nereikia jų, nes, pavyzdžiui, kažkas atsitiktų, tai paskui rūkytum. Nu, reikėtų ieškotų elektronikos prekių parduotuvių. Ir tai čia yra problematiška, ne visi jie čia viską turi. Tai geriau turėti tokius dalykus, bet šiaip bendrai, manau, ką aš turiu, tai to reikia. Ne per daug ir ne per mažai. Bet visą laiką reikia galvoti minimalistiškiau. Nes dažniausiai žmonės linkia prisidėti per daug ir paskui galiausiai nei panaudoja, dar blogiau, kad išmeta ir panašiai. Va, mėgmaišiukas. Tai mėgmaišiukas būdavo ant mano šito viso setupo, kur vaistinėlė, kuprinė ir anišaus mėgmaišius. O kitas setupas tai būdavo tiesiog rūbai su atsarginėm dalim elektronikos. Ir dabar iš tiesų misija susidėlioti viską, ką aš jėmu į rankinį bagažą, ką dedu į registruotą bagažą ir ką dedu į dviračio dėžę. Tai faktas, į dviračio dėžę dėsim dviratuką, bet dar prikrausim ir visas tašes tuščias sudėsim. Sudėsim palapinę, sudėsim šalmą, sudėsim... Nu, žodžiu, tokius savo smulkesnius tašiukus, kurie kaip visai ir užima vietos bagažė, bet čia galim sutalpinti. Tai lengvai apsimėčiau bagažą, susidėliojau, ką imsiu į rankinį, tiesą sakant, rankinis principe. Nu, čia tuščia. Dronas ir tušės šitas. Viskas, daugiau nieko nėra rankiniam kol kas. Ką bandysiu daryti į rankas, imti tiesiog dar tokį tinklinį maišą, kas yra leidžiama. Čia nais yra daug elektronikos, yra powerbankai, žodžiu, čia 2-3 kg. Tiesiog va, bus toksai maišiukas prie rankos, sutaupysiu kilogramą iš rankinio bagažo. Ir taip pat su savimi rankoje turėsiu mėgmaišį, nes labai daug vietos užima. Ir dar žiūrėsim, ką į dėžę dėsim. Nu, turiu čia keletą ir palapinę, ir kilimėlis, tai čia susižiūrėsim rytoj. Čia į registruotą bagažą susižiūrėjau, ką galiu dėtis. Bet rytoj viską bandysim sverti. Ir žiūrėt, ką iš kur permest, ką galima damest, ką reikia išmest ir panašiai. Na tai manau, šiandien tikrai užteks biletristikų, atklausėt, ne visi turbūt atklausė, ką čia visą subazarinau, bet jo, tai va, buvo toksai laikotarpis, tokia kelionė, tokia komunikacija. Tai dar kartą ačiū už jūsų supratingumą, už jūsų palaikymą. Žinau, kad jūs visada mane palaikot kiekvieno kelionėje, tai manau, šita buvo neišimtis, nors ir komentarų neskaičiau, bet sakau, jaučiu. Bet jau šito vlogo ir sekančių vlogo ateinančių tikrai perskaitysiu, stengsiu atrašyti. Ir manau, su laiku
vis užsuksiu kokį vieną kitą savo jau keltą vlogą iš Indonezijos ir paskaitinėsiu, ką rašėte. Tai bus man iš tiesų tokia įdomi atrakcija. O ką po to vlogų rašė, ką po to vlogų rašė. Jo, tai dabar turiu plius 130 vlogų, kur nežinau, kas ten vyko po eis. Dar prieš kelionę atsimenu su Renaldu prikolinom. Sakom, įsivaizduok, aš vloginu kiekvieną dieną, nieko neskaitau, ką rašo žmonės, gal aš jau seniausiai esu užkencilintas ir ten jau žmonės nekenčia manęs, nei žiūri vlogų, nieko, o aš toliau keliauju, nieko nežinau, kas vyksta. Būtų bailis. Nu, bet atrodo, nieks neužkencilino, faktas, peržiūros pakrito, bet visą laiką tai būna, kadangi mano kelionės ilgos, tai pradžiai būna hype'as ir tada po truputį krenta. Nu, ir to toliau grįšime prie reikaliukų. Tai ačiū, kad buvot, ačiū, kad žiūrėjote ir iki ryto. Čiau.